Treneri, dar vienos įtemptos rungtynės, šį kartą daugiau neįprasta tarpusavio rungtynėse įvarčių. Kas jūsų nuomone lėmė būtent tokį rungtynių rezultatą? Nu, manau, pradėjom rungtynės tikrai nekaip. Tas pirmas įvartis visiškai iš nieko 11 metrų baudinys, aišku, nu, ranka buvo ten, nu, 11 metrų baudinys. Prasileidom antrą greitai tą įvartį iš kontratakos, bet labai greitai sugrįžom į rungtynės, įmušėm įvartį ir, na, kaip viskas ir buvo kontroliuojama. Pasibaigė tas kėlinys, antrą kėlinį, aišku, daug rizikavom, susikūrėm, nu, fantastinį momentą. Būtent tokių pačių reikalingiausių momentų, kada turėjom išlygintą rezultatą, nu, neišlyginu. Na, ir tas momentas, 80 minutė, nu, tai, nu, aš neturiu paaiškinimų, taip, mes galim pralaimėti ir pralaimėsim, gal ir pralaimėjom, taip, bet, na, kortelė, jisai man svarbus žaidėjas, jisai mums svarbus labai, jis gavo ketvirtą kortelę, už ką, nežinau. Atėjau prie teisėjo, tuo metu aš raminau Samuelį, kad jisai nelįstų ten į dvikų. Ir jisai niekur nelindo, va tik aš žiūrėjau tą momentą, nieko ten nebuvo, visiškai nieko. Visiškai, už ką jam kortelė, aš neįsivaizduoju. Aišku, emocijos sukilo, nu tai kaip gali būti kitaip. Tegul paaiškina, už ką. Na, aišku, gavau ir aš tą kortelę, geltoną, raudoną, nežinau už ką. Nu, parodė raudoną. Aišku, komanda įsiderino, tas paskutinės 10 minučių padarėm vieną keitimą, leidom dar vieną polėją. Bet nieko ten kažko tai tokio ypatingo nesukūrėm. Nu ką, varžovas gynėsi ir ieškojo savo galimybių, nes daug rizikavom, palikinėjom viens ant vieno praktiškai gale ir, na, pasinaudojo tą progą, įmušė trečią įvartį. Tai Panevėžys, sakykime, tai pelnytai laimėjo, bet iki to momento 80 minutės, nu, tai rungtynės buvo atviru. Galima sakyti, kad tai buvo, na, jums aišku, nemaloniausias momentas, nes jaučiate neteisybę. Bet žiūrint giliau, ar turi komanda, kiek man komanda, sakykime, kažkokių vidinių rezervų, nes dabar komandai lieka, nu, praktiškai rungtynės visos su tiesioginiais konkurentais. Nu, ką, jiems nelieka su tiesioginiais konkurentais, nu, tai jie irgi taip pat žais tarpusavį, tai tų taškų kažkas tai irgi praras, tai mes turim dvi rungtynės namuose ir, na, pasiruošėm ir žinom, kad reikia taškų ir darysim tai, kad tuos taškus pasiimt.